Kosulys kartais atrodo neišvengiamas permainingos žiemos bei peršalimo lygų sezono palydovas, ir nors savaime jis nėra liga, o tik apsauginė organizmo reakcija, kuria siekiama iš kvepavimo sistemos pašalinti dirgiklius, tačiau specialistai perspėja į kosulį žvelgti rimtai. Kosulys tai dažniausiai pirmas požymis, kada prasideda peršalimo liga. Gali būti, aišku, ir gripas, gali būti įvairios kitos peršalimo lygos, tai kosulys yra vienas iš pagrindinių simptomų. Tas pirmas tris dienas, kai yra temperatūra ir kosulys, galbūt nereikėtų taip jau staiga bėgti pas gydytoją. Iš tikrųjų, mes galim ir arbatžolės gerti, vaistažolės įvairias, galime pagerti tam tikrus sirupus, kur įdėta vaistažolių, paprastesnius tuos atsikosėjimo visokias mikstūrėlės ir arbatas. Aš įvardinčiau pagrindinį kriterijų, kada visgi reikėtų eiti pas gydytoją, tai yra bendra savijauta. Čia dabar nekalbu aš apie skausmo intensyvumą ar kosulio intensyvumą, bet bendra savijauta. Jeigu žmogus jaučiasi, kad jam labai skauda galva, kad jam laužo kaulus, taip vadinamas pojūtis, arba labai silpna, arba jisai nori ištisai miegoti, tai tikrai tokiu atveju reikėtų nelaukti ir galbūt net antrą dieną ligos pasirodyti gydytojui. Jeigu, sakykime, tik temperatūra, bet ją numušus kažkokiu būdu ar su vaistais, ar jai nukritus, savijauta yra gera, tokiu atveju galima būtų gydytis namie net ir iki 5 dienų suaugusiam žmogui. Bet jeigu per tą 5 dienų laikotarpį, kaip minėjau, ima blogėti bendra savijauta, arba, pavyzdžiui, temperatūra iš tiesų laikosi ir jinai numušus vėl pakyla ir yra 38 ir daugiau, jeigu kosulys stiprėja, tokiu atveju tikrai reikia jau eiti pas gydytoją. 5 dienos tai yra tokia riba, kur reikėtų gydytis namie. Ona, kol maitindavo vaiką krūtimi, neturėjo rūpesčių dėl dukters ligų, kol nebuvo priversta nutraukti maitinimą dėl savo ligos. Jei dabar yra metai ir tuoj bus 4 mėnesiai, auga gan gerai, tvirtai, kaimiškai, sakyčiau. Kol maitinau, tai mes kažkokių didelių ligų tikrai nebuvo. Buvo gal snergliukas. Aš kaip tik tai nutraukiau maitinimą, dar jinai 2-3 savaitės tokia kaip ir gerai buvo, bet jau prasidėjo slogutės, prasidėjo kosuliukai. Šiaip tokių stiprių ligų dar neturėjom. Vat. Kad reikėtų naudoti antibiotikus ar stipresnius vaistus. Atsiradus kosuliui, neskubėkite pradėti vartoti antibiotikų. Pastebėjau per praktiką, ateina žmogus negėręs antibiotikų niekada gyvenime. Tik užskirk jam antibiotiką, jis jau po mėnesio vėl pas tave serga. Tai, nu, vadinasi tas reiškia antibiotikas, jis kaip ir padeda tam kartui, bet toliau vis tiek tą imunitetą paslopina. Bakterijos gudrios. Organizmas taip pat gudrus, tai jeigu tu jam duodi vaistą iš šalies, kam jam gintis, jisai sėdi ir tingi, jis vėl toliau serga. Nu, tai čia natūralu. Todėl su antibiotikais labai reikia labai rimtai galvoti. Mūsų visuomenė vartotojiška ir nori greitai pasveikti. Atrodo, susirgau ir sekančią dieną noriu būti sveikas. Dar ateina, pasako, žinai, aš išvažiuoju į Egiptą, duok man stebuklingų vaistų, kad aš būčiau sveikas. Nu, tokių stebuklingų vaistų tikrai nėra. Yra laikas. Pirmiausia, tas laikas, kurį sergantis žmogus turi ramiai gyventi, jaustis, gulėti lovoje, gerti tas arbatas ir tiesiog apmažinti savo tą tempą, bėgimą, tą vienu žodžiu tokį draskimąsi gyvenimą. Ir tokių stebuklingų vaistų, ypač nuo kosulio, tikrai nėra. Viskam reikalingas laikas. Susergam greit, o pasveikstam labai lietai. Todėl pirmiausia išgulėti, pirmiausia nebėgti į visuomenį, neplatinti tų kosulių, slogų ir visų kitų dalykų. Dėl to, kad tada ir kiti serga, o kai visuomenė serga, tai ir tu bet greit užsikrėti. Tokiam žmogui reikėtų pirmiausia gulti į lovą ir gerti arbatas ir sėdėti ramiai tyliai namuose, sumažinti savo tempą. Peršalus padeda seniai žinomi, bet jau pamiršti paprasti patarimai, kaip padėti savo organizmui. Nu, matau, kad čiaudot, nu tai ką, pirmiausia arbatytas su čiobreliais, su liepžiedžiais, su jūros vandenuku praskalauju nosytę, nu, kiek leidžiasi, nes ne visada leidžiasi. Anksčiau, kai būdavo, vat, pienu maitinau, tai pasiguldau aš ją pienuko į nosytę įlašu, jau jai yra geriau. Jinai vat, kažkaip prie to priprato, o vat, jūros vandenuko jinai nu, labai retai kada duoda papurkšt. Aš paminėsiu priemonės tiesiog, kokias galima būtų patiem naudoti, galbūt rasti savo aplinkoj ir pasinaudoti ar vaistiniai rasti.
Tai pirmiausia, žinoma, kaip jau minėjau, tai yra arbatos. Ir tos arbatos yra labai vertingos ir reikėtų to nepamiršti. Nes paminėsiu tokias žoles, kurios labai yra tinkamos. Tai yra liepžiedžių arbata, jinai labai tinkama, kai yra temperatūra, kad ją numušti. Todėl, kad liepžiedžiai turi savyje šiek tiek salicilatų ir čia mūsų žinomas cheminis junginys, kuris padeda numušti temperatūrą, bet tai čia tik vienas iš visų kitų naudingų, kuriuos turi liepžiedžiai. Taigi liepžiedžių arbata labai tinka. Jeigu yra, sakykime, kosulys, labai tinka čiobrelių arbata irgi. Tai čiobreliai, tokia žolė, galima maišyti čiobreliai su liepžiedžiais, puikia arbata. Na, mažesniem vaikam galima taip pat duoti ramunėlių arbatos. Jiem švelnios ramunėlių arbatos, jinai veikia prieš uždegimiškai, raminančiai šiek tiek ir nuėma tos spazmus, jeigu tai yra kažkoks tai spastinis kosulys. Be arbatų galima ir reikėtų skalauti gerklę. Tai vat skalavimams, vėlgi, paprasčiausi būdai, tai yra į pusę stiklinės šaukštelis sodos geriamosios, toks šarminė tokia aplinka, labai tikrai teikia, tinkama uždegimui malšinti, skausmui nuimti ir reikia dažnai ganėtinai skalauti. Po kiekvieno užkandžio, jeigu mes suvalgom kažką, tai tai vat gali būti net 5-6 kartus per dieną, intensyviai gargaliuoti. Mes nemažai žinome apie čiobrelius, avietes ir liepžiedžius, bet norėdami veiksmingiau gydyti kosulį, būtinai turime artimiau susipažinti su gebene. Senovės žolininkai gebenės vartojo daugelį ligų gydyti – bronchitui, kokliušui, artritui, reumatui, dizenterijai, o gebenių nuoviru buvo gelbėjamasi nuo utelių, niežų ir saulės nudegimų. Turim lašiukus su gebenių ekstraktu, kuris daktarė išrašė. 5 arba 3 lašiukai vienam kartui, 3 kartus dienoje. Vieni skiedžia su sultytėm, bet aš kažkaip galvoju, kad vis vien skiestas vaistas jau ne vaistas. Jeigu jau taip, geriau vandenuko duotų išgerti. Nu ir laukiam nakčiai kosulių, vis vien jie užeina, jeigu jau stipriau serga. Nu, naktį būna tie kosuliai, tai būtinai, ką rekomenduoju mamytėm, nepalikit vaiko gulėti ant lovos, kaip jis tai guli. Jį reikėtų pakelti ir kad jis tai gerai atsikosėtų. Būna, kad užtrunka iki 10 minučių, 20 minučių, bet rekomenduoju, kol jis tai atsikosėtų. Tada ir vaikučiai gerai, ir ta liga tokia neprasiskverbs giliau. Aurelijus dažnas svečias gydymo įstaigose. Kadangi nuo vaikystės dažniausiai sergu vienintelį ligą bronchitu, ir dažniausiai jau žinau, kad jeigu pradedu sirgti, automatiškai man būna sunku kvepuoti, dažniausiai eina sekretas, eina ir automatiškai aš jau jaučiu, kad ir kvepuoti, dažnas kosulys, atsikosėjimai tarkim, ir tada jau žinau netgi, kur eiti kreiptis ir kokius visus pirkti, nes kadangi vienintelė liga šita dažniausiai ir sargo. Aišku, bėjome, nes daug arbatų geriu, medaus, dar senesniais laikais, esu kažkada lankiausi pas šeimos daktarę, ir jinai būtent man parekomendavo apie gebenės ekstraktą. Mes pašnekėjome ir jinai man pasiūlė būtent išbandyti, nes tai būtent šitas vaistinis augalinis preparatas yra žinomas nuo pat senovės laikų. Kadangi dažnai sergu bronchitu, tai būtent gebenių ekstraktas labai dažnai būna pas mane namuose ir tiesiog aš dabar be jo neapsieinu. Šiandien gebenių lapai dažna sirupų nuo kosulio sudedamoji dalis. Žaliose lapuose yra nuo 5-8% veikliųjų medžiagų saponinų, kurie mažina bronchus spazmus ir skystina gleivės. Kita veiklioji šio augalo medžiaga yra alkaloidas emetinas, kuris dirgina kosulio centrą, todėl gerina atsikosėjimą. Štai kodėl gebenių preparatai vartojami ne tik paprastam bronchitui, bet netgi kaip pagalbinė priemonė astmai ir plaučių uždegimui gydyti. Vaistinis preparatas Hedelix sirupas tai gebenių lapų tirštasis ekstraktas. Hedelix yra augalinis sirupas nuo kosulio vartojamas sergant peršalimo ligomis, kurios paveikia kvepavimo takus.
Hedelix lengvina atsikosėjimą sergant peršalimo ligomis arba lėtiniu bronchitu. Jei simptomai nepraeina ar esant dusuliui, karščiavimui, taip pat atsikosint pulingų ar kraujingų skreplių, nedelsint reikia pasitarti su gydytoju. Ypač mažiesiems neskubėkime brukti chemijos, juk jie labai jautrus. Augalinių preparatų poveikio spektras paprastai yra platesnis ir švelnesnis, sukelia mažesnį šalutinį poveikį. Tai ypač svarbu gydant vaikus. Hedelix sirupas nuo kosulio tai augalinis vaistinis preparatas, kurio sudėtyje nėra jokios sintetikos. Jo veiklioji medžiaga gebenių lapų tirštasis ekstraktas, kuris palengvins vaiko atsikosėjimą, sumažins bronchų spazmus. Tačiau noriu priminti, kad kiekvieną kartą prieš naudojant vaistus pasitarkite su gydytoju arba vaistininku.